pasveikinti prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Lietuvos vidurio, iš Kėdainių miesto. Ežis reikia pripažinti drausmingai ir sparčiai greitai grįžo prie savo jo krepšio, bet paliko laisvą Mindaugą Girdžiūną ir ryto darbą. Taip, blokuoja po vieną metimą, nėra pernelyg įspūdingas tas vidurkis, bet čia įspūdingėja Nevėžio puolėjas atlikęs judesį, kokio dar neteko matyti iš jo šiame sezone. Kristianas Kicinas, agresyvus ryto spaudimas, jis sugeba įveikti Kėdainių Nevėžis ir Grantas Vasiliauskas. Marčiulionio gražus perdavimas Kicinui. Akys pakaušyje. Ir čia vėl. Vaidas Čepukaitis čia jau, o dabar jau analogiškoje situacijoje atsidūręs Makalovas paties savo susikūrėmas progas. Vaidas Kariniauskas. Čia sugeba vieni iš kitų atsidėmėti galvą. Didžiausių LKL atradimų šį sezoną. O čia Nevėžis yra mažiausiai rezultatų perdavimų atlieka lygos komanda Krisas. Makolo prieš Kazakauską gražiai žaidžia amerikiečių ir lietuvių. Yra ryto komandos vienas iš lyderių. Suvokimo stokojantis žaidėjas. Vilys drąsiai ir taigliai. Tomas Vilys. Dar vienas taiklus yra atrakos. Ir Džiūnas vėl lieka vienas prieš vieną su aukšto ūgiu ir tose. Augustas Marčiulionis klysta ir čia kolai. Dar vėl klaida, šį kartą Kazakauskas iki galo ir Kėdainių Nevėžis plus vienas. Vienas prieš vieną į baudos aikštelę ir pats užbaigė ataką dviem taškais. Andrių Goldlucho šiandien rungtynės ten nematysime, vis tik tas pats Vilys. Į baudos aikštelę, į baudų košį, kokie kešiai. Šį kartą atlieka perdavimą Girdžiūnas. Marčiulionis gražiai suranda Luką Ulecką ir labai reikėjo. Čia keturiom nepavyksta pasižymėti. Ką išdarinėjo po krepšiais, pasižiūrėkite, Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Visiška neviltis. Nu taip, žaidės su panašaus arba netgi mažesnio pajėgumo komandomis. Tačiau pergalės prieš dvi pirmojo. Čia ketvirto komandos, tai yra rimtas signalas visiems būsimiems Nevėžio varžovams. Kėdainių tvirtovė lieka nepaimta per pirmus du Lietuvos krepšinio lygos sezono mėnesius. 194 rekordas rezultatyvumo atžvilgiu, rekordinių skirtumų palaužtas Vilniaus.